Tai mes tau dalį algos grinais. Imdamas purvinus vokus, rizikuoji savo pensiją ir leidi darbdaviui tavimi naudotis. Visi per praėjusius metus uždirbę mažiau nei 12 minimumų, gaus vyšninius vokus. Vokas – tai ne nuosprendis, tai kvietimas. Pasikalbėk su darbdaviu, mokėk mokesčius. Jei nesiseka, kreipkis į sodrą, valstybinę mokesčių inspekciją ar valstybinę darbo inspekciją. Pasitikrinkis savo stažą pensijai, savo asmeninėje sodros paskyroje gyventojui.